Labas rytas. Ir štai paskutinė vasaros diena. Kaip ją praleisti? O čia reikės užlipti ant dviračio. Jo, jau čia reikės dviratuku pasivažinėti šiandien. Kaip ir visą vasarą, kaip ir visas praėjusios 91 dieną. Ir šiandien paskutinė vasaros diena. 92 diena ant dviračio, palapiniai. Šiandien reikės suvesti statistikas, kiek jūs užbombinot, kiek apskritai išleido pinigų. Bus įdomu. Tą jau darau visą vasarą. Tai nesunku patikėti, kad baigiu pravažiuoti visą Norvegiją. Jau 2 mėnesiai jo keliauju, bet dar vis neišvažiuoju, bet jau tikrai nedaug liko. Didžiulė ta Norvegija. Ir ypač kai važiuoju dviračiu. Visą vasarą jau pakuojuosi aš taip daiktus. Faina, kad sugebu sau leisti tokias keliones, nes visą laiką joms atiduodu prioritetą. Nes man keista, kai žmonės sako, ir aš taip norėčiau, bla bla bla, tai vadinas, ne taip ir nori, jeigu to nedarai. Arba tau tiesiog nėra tas taip svarbu, kaip ten, nežinau, drauga, šeima, darbas, karjera. Tau tai yra svarbiau negu kelionės, tai vadinas, ne taip, tu ir nori, tai man tas pasakymas ir aš taip norėčiau, tai aš taip su humoru paklausau ir numoju ranką, nes iš dalies ne taip tu ir nori. Nes tie, kurie nori, tai va tie va ir sėdi ant dviračio, kuriuos aš sutinku, ir jie ir keliauja, ir jiems tai yra pirma vieta, suprantat, tai pasakymas ir aš taip norėčiau nelabai tinka, sakyčiau, reikėtų sakyti, net nežinau kaip reikėtų sakyti, bet pasakymas ir aš taip norėčiau, tai visiškai tiems žmonėms netinka, nes jūs nenorite. Nes žmonės daug svajoja, bet jie pamiršta, kad dėl svajonių reikia dirbti. Svajonės pačios neįsigyvendina ir dėl jų iš dalies turi atiduoti viską. Todėl jos ir vadinamos svajonėmis, tai svajoti vien neužtenka, reikia siekti jų, dirbti dėl jų, žingsnis po žingsnio. Na, bet turbūt kiekvieno žmogaus skirtingi poreikiai, skirtingas įsivaizdavimas gyvenimo būdo. O aš mėgau juos paskutinę vasaros dieną ir jinai tikrai jau pagerėjo. Dangus šviesesnis, saulutė šviečia, žydra upė teka ir palyje ir vakar važiavau. Tai jeigu taip iki vakaro išsilaikys saulutė, tai bus super vasaros užbaigimas. Šilta, nu kogi reikia daugiau va. Ir dar nuolydis, ir dar vėjas į nugarą. Bet nuolydis dar apie 15-20 km, o paskui tik aukštyn, iki base campo, iki stovyklavietės ir rytoj kopiam. Gal kas išsimaudyt? Ar su baidare paplaukėti? Rami upė. Tai tik kojas nusiplauti, pabraidyti. Gerai, minu toliau, nes šiandien
dabar tik tai skylu ir kylu, kylu ir kylu. Negaliu užsibūti, nes taip ir naktis ateis. O, draugužis. O, visą galvą iškišai. Pakasyta, ne? Gerai. Privažiavau vis dar Svegeno kelią ir jo galima pasiekti tą stovyklavietę. Čia nais parašyta, kad gan griežtai yra kempinimas. Galima, bet ten reikia nuo kelio toliau ir panašiai. Net neleidžia karavanų, tik tai skemperio, automobiliai ir mocai. Nu, žinoma, dviračiai. Mokesčiai, na, bet dviratininkams nemokamai. Kelio atkarpo 18 kilometrų, išsukilimas 600 metrų. Na, tai tikrai lengviau negu užminti Dalsnybos kalną. Bet ir čia bus ką veikti, bet savęs jau neapsikrausiu taip, kad padaryt be sustojimo. Tikrai statelsiu, kai pavargsiu. Tai ką, lekiam. Šiandien paskutinė atkarpa, 18 kilometrų ir stosiu kažkur stovyklauti. O rytoj į kalniuką. Kylam, kylam. Bet šį kartą su sustojimais. Neužsibrėžiau, ką daryt be sustojimo. Plius kelias toksai. Toksai žiūrkeliukas. Atei, galvoju. Kam čia plėšytis, plius ir to reikės. Irgi jėgų haikinimui, nes visai kiti raumenys dirba. Kitoks krūvis, tai gali būti nelengva rytoj. Tik ką pavalgiau skumbrės tomatuose. Dar kaip saldaus batono su šokoladiniu kremu. Ir už valandėlės, kaip virškinsiu, dar suvalgysiu vieną bananą. Ir man dar 12 kilometrų važiuoti. Neveltui tas ženklas ir įspėja. Gyvuliai stovi ant kelio. Nu, čia tikrai ta žodžio prasme. Tuoj paprikolinsim. Atrodo lyg kokioj Aliaskoj keliaučiau. Kalnų pešniokščia, net šaltis nuo jų eina ant tiek ledinės. Tokie pušinėliai visokie. Ruduo, lapai krenta. Daug kas geltonuoja. Ir man dar apie 7 kilometrai, tai kažkur iki 9 vakaro minsiu. Biškai šiandien vis užsivėlino, bet ką darysi. Dar minu, šaika, dar minu. Po 9:15 tikrai tamsu. Dar ta upė tokio jaukumo neprideda. Vėjas pakilo, nes baigėsi miškelį, beliko tik tais laukais, krūmais. Bet pusantro kilometro, kaip rodo, privažiuosiu tą kažkokį kempingą, nuo kurio lieptelis eina per šitą upę. Ir rytoj bus galima pradėti haiką. Bet pirmo reik dar davažiuoti. Jokio asfaltuoto kelio, bet elektros stulpai eina, tai vadinas, kažkur yra elektros. Ir čia visai dar ryšiai yra, tai tas nustebino.
bet man dar geriau. Atvažiavau į aikštelę, pilna mašinų, čia namukai kažkokie. Net nelabiau namukai, kaip iš viso bendrabučiai. Tai man dabar tik reikia įsiaiškinti, kur pasistatyti palapinę, nes vėjas tai tikrai žiaurus. O per vėją statyti labai labai sudėtinga palapinė, tai bandau ieškoti situacijos. Žodžiu, perskaičiu ant stendo informaciją, apskritai, jeigu nori nemokamai kempinti, tai nuo šitos zonos kilometras spinduliu. Jo. Ir vanduo upės yra negeras. Nu, nenuostabu, nes jis čia nais labai stipri tėkmė ir jis visas drumzlinas. Tai turbūt dėl to. Tai bandysiu. Tik ką pasistačiau palapinę, vėjas žiaurus. Tai dabar daiktus nurinkinėjai nuo atvira taip, kad viskai jau taip pat susitempiu taip dališkai. Baigiu įsiprofinti, kaip palapinę pasistatyti per vėją. Toks neblogas, neblogas. Gerai, toliau tiesiu darbus. Yra tik pabulčiau, nes toks vėjas, tai net beprasmiškai laikytų pastatytą, nes jis tiek vis anksčiau ir vėliau. O aš lendu į palapinę, viskas susirinkau visus daiktus. Baladoja, tai čia žiauriai. Tai, principe, kai toks vėjas reikia visą laiką atsižvelgti iš kur pučia, tai yra dvi galimybės. Pavyzdžiui, dabar vėjas pučia tiesiai, nu, nežinau net kokia čia kryptis, bet iš tos krypties, tai palapinė turi būti statoma arba priekiu, arba galu. Nes jeigu tu statysi būtent taip ir vėjas bus šoninis, tai bus žiauriai, žiauriai sunku pastatyti ir ją tiesiog visą linguos ir bus į vieną šoną. Nu, tiesiog laužys tiesiog į. Tai geriausia arba taip, arba taip. Reikia visą laiką atsižvelgti vėją. O dabar vėjas yra tiesiai nuo upės ir su vaizdu į kalnus, tai jei ryte bus silpnesnis nedidelis vėjas, turėsiu gražų vaizdą. Tai kitaip tariant, palapinę pasistatyti per vėją yra mokslas, menas, nežinau kaip įvardinti, bet įgūdžių reikia ir žinių. Nu ką, išaušo 12 nakties, vidurnaktis, tai reiškia vasaros pabaiga. Nu dabar pradeda kapsėti rudens dienos, minutės ir užbombin kilometrais projektas baigtas. Tai einu skaičiuoti, nes reikia susiskaičiuoti tiek iš Svedbanko, tiek iš PayPal'o, tiek iš Patreon'o. Viską susumuoti, suvesti visas statistikas, viską sužiūrėti. Tai jau nebeturi jėgų, tiesą sakant, tam, nes noriu palsėti, o rytoj dar kopsiu. Pasižiūrėjau žemėlapį, rašo tarp 6 ir 9 valandų visas maršrutas pirmyn atgal. Tai reikia atgauti jėgas prieš rytojus aukščiausią viršukalnę Norvegijos. Ir rytoj vakare pateiksiu visus skaičiukus, kiek prisidėjot. Tai bet kokiu atveju dėkui jums už palaikymą visokiom prasmėm. Ir jo, buvo geras. Buvo gera vasara. 92 dienos. Palapiniai, dviračio. Wow. Tikrai, tikrai smagi vasarėlė. O dabar laikas rudenį. Tikėkimės,
spėsiu čia nais išvažiuoti iš Norvegijos greičiau, nes nesinori gauti sniego. O čia snigt pradeda jau gan greitai, tai... Bet jau nedaug. Porą savaitėlių jau bus Švedijos pietus. Taip kad einu ilsėtis, o rytoj visi duomenys. Ačiū už palaikymą ir iki rytojaus.